Aiškinus, kokios buvo blynų kepimo tradicijos Suvalkijoje prieš 200 metų. Ir palyginsime, kaip viskas pasikeitė nuo tų laikų ir kaip mes kepame blynus dabar. Jeigu įdomu, pasilikite. Sveiki, mes esame tyrinėtojai ir norime pasidalinti savo patirtimi su jumis. Patys keliausime ir tyrinėsime mūsų pančią aplinką. Technologijas ir įvairiausias pramogas. Kad galėsime sužinoti, kaip buvo kepami blynai prieš 200 metų, lankomės Vilkaviškio rajone esančioje Jono Balsanavičiaus gimtinėje, kurioje davomos įvairiausias edukacijos vaikams ir suaugusiems apie Suvalkijos tradicijas ir papročius. Šioje sodyboje daugiau nei prieš 200 metų gimė Jonas Basanavičius. Ir tais laikais iš dažniausiai patiekamų patiekalų buvo blynai. Šiandien maistą gamina ir vyrai, ir moteris. Bet prieš 200 metų tradicijos buvo kiek kitokios. Mama sėsdavo kito stalo galo todėl, kad būtų arčiau krosnis. Seniau produktai buvo naudojami beveik tokie patys. Tiksliau, visiškai tokie patys. Tai koks skirtumas? Didžiausias skirtumas yra miltai ir kurie gaunami. Taigi, pirmiausia, mums reikia miltų, ne? Dabar mes dažniausiai naudojame iš parduotuvės nusipirktus baltus miltus. Anksčiau būdavo kitaip, kadangi buvo naudojami kitokie miltai. Arba rupaus malimų, stambaus malimų, dar kitaip jau senovėje vadinu razalais miltais. Kokiais ružavais? Ne ružavais, o razavais. O ką tas reiškia? Razavitai yra stambaus, vieną kartą stambiai sumalti grūdai. Gaunam miltus, kurie vadinasi razavitai. Jeigu paimsim grūdą ir sumalsim jį vieną kartą, vieną rūzą, tai gautose miltuose liks visos gerosios grūdo savybės. Visi vitaminai, mineralai, gemalai, sėlinos, viskas kas naudingiausia ir sveikiausia. Tai kokį grūdą be paimsim, sumalę vieną kartą, gausim razavus. Čia vadinasi. Kviečiai sumalti vieną kartą, kvietiniai razavai. Čia yra rugiai sumalti vieną kartą, tai gaunam ruginius razavus miltus. O iš kur žodis razavai yra kilęs? Tai čia aš ką pasakau, jeigu grūdai sumalti vieną kartą, vieną rūzą, tai miltai, nors iš kur žodžių vieną kartą malti, vienas razavai. Tai ką, pyragus ir kepsikus iš razavų miltų reikia gaminti. Tai norim įsikepti pyragą, kepsiuką, tortuką, tai aišku, naudosim šitos miltus, kurie yra išvalyti lengvi ir iš jų visi saldus gaminiai kyla daug geriau, bet kaip sakai, norim būti sveikesni, tai naudojam šitos. Dabar mes nueiname į parduotuvę ir miltus nusipirkam. O kaip buvo anksčiau? Anksčiau žmonės patys augindavo javus. Iš jų gamindavo miltus. Dabar viską daro dideli traktoriai. O kaip buvo anksčiau? Jeigu turim didelį lauką, tai mes tenais iki vasaros pradžios turbūt sėsim, ar ne po tą vieną daigelį. Tai turėdavo va tokius daigus. Tai pasėjo ir užaugo. O kaip juos paskui atskeiti? Sustojam vieni prieš kitus ir kuliam. Kuliam vadinasi iš to medinių pagalių, mušam per priekį esančius javus, kad iš varpų iškristų grūdai. Taigi iškūlėm, šiaudus į vieną pusę atskyrėm, grūdus į kitą. Ką toliau turim daryti? O malsim su girnu. Tenais reikėjo malti grūdus su tom girnu. Tenais turi sukti ir ten viskas malasi. Sukti yra sunku, bet kai pripranti ir jau jėga tau būna didelė, tai jau ir lengva sukti. Tai jau galima kepti blynus. Ne, juos reikia išsijoti su specialiu riečiu. Ar jau galima padėti mašytą? Tik odos palys, va, praskečiam, ne? Va, žiūrėk, dabar sudėk į lėkštę tą, į lėkštutę. Truputėlį kiaušinis įbėjo iš šoną
bet įsivalėm ir galim nedirbti toliau. Įdėsiu druskos ir išmaišysime. Gerai, įpilsim truputėlį pieno. Gerai, vėl reikia maišyti. Užkeldi druskas. Panašu, kad galima kepti blynus. Dabar gal leisime užkulti dujinę? Taip. Mes tai galime padaryti, bet prieš 200 metų žmonės kepdavo blynus ant tikros ugnies. Ir turėtų užkurti krosnį. Dar vienas dalykas, kuris skiriasi dabar, yra riebalai. Anksčiau Suvalkijoje buvo naudojami vadinamieji taukai. Šiuo metu daugiau naudojamas aliejus. O ką naudojate jūs? Parašykite komentaruose. Na ką, dėl laikas dėl įdėlienas. Dabar mes atversim blynus. Kaip. Pirmasis indelis jau paruoštas, tai jau galime rauskalėti blynus. Taip, galime jau dėti blynus. Tiks. Dabar mano idėja. Leisim. Iškepiam. Ir dabar pabandysime su... Jų paragauti. Šiandien valgyti naudojam šaukštus, šakutės, peilius ir lėkštės. O anksčiau buvo kitaip. Na, šeimos narys turiu savo asmeninį medinį šaukštą. Su juo sėmė maistą iš bendro dubens ir valgyti. Šakučių metalinių nebuvo, šaukštų metalinių irgi nebuvo, kaip ir lėkščių, taip pat nebuvo. Visi valgė viską iš to vieno bendro dubens. Ir kiekvienam asmeniškai lėkščių nebuvo. Taip pat, žinoma, dubenį su maistu, ne, padėjo ant stalo. Jūs visi turite po savo medinį šaukštą, su to šaukštų pasisėmė sribus. Tik rankos duona po šaukštų, kad neprilaistumėt tos sribus ant stalo. Šaukštas į duona, užsitambu ir valgo. Na, o jeigu mama atnešė blynų, tai kaip valgysi tada? Mes jau valgom paprastai, kartais su šakute, kartais su rankomis. Tai laikas ragauti. Kai nebuvo šakučių, kaip paimdavo blynų? Jie pasiimdo, nusidrožda abu pagaliukus tokius. Jie įsmeigdavo, kad pagaliuką įsmeigdavo į blyną, pasiimdavo į ranką, pagaliuką padėdavo į šalį, jį pasimirkydavo, palažė ir pradėdavo valgyti. Anksčiau dažai buvo vadinami dažniais. Anksčiau dažnių buvo daug. O dėl ko? Todėl, kad blynus valgydavo kasdien. Kad atrodysiu, kad ne tas paskonis. Jeigu naudoji kiekvieną dieną vis skirtingus dažinius, atrodo, kad valgai visiškai kitą maistą. Taigi, jeigu lankysitės Vilkaviškio rajone, būtinai apsilankykite čia ir pajuskite, kokia buvo Jono Basanavičiaus ir kitų tuo metu žmonių kasdienybė. O ką gi veiksime toliau?
Toliau vyksime ir lankysime Kalvarijos rajoną. Tol, jeigu norite pamatyti tą video, būtinai užprenumeruokit ir paspauskit ant varpelio, jeigu to dar nesadarė. Eidai, palaikinkit. Būtinai užsukite į tą edukaciją, į tą blynų edukaciją. Visą informaciją, kuris edukaciją rasite apačioje. Ačiū. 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 Iki kito video.